knygelį pasakyti kalbą. Sveiki, mėly tautiečiai. Kadangi su gerbiamu Seimo nariu Valdemaru Vaikiūnu buvo 3 susitikimai, akis į akį, pokalbiai apie tą idėją ir jūsų labai gerą planą sugalvotą. Esu Lietuvai pagražinti draugijos pirmininkas. Turim 64 skyrius miestuose ir rajonuose. Gal kas ir girdėjot, laikraščiai mažai rašo, tačiau yra mūsų laikraščiai, kur rašo, tik jie nėra populiarūs. Tai noriu pasakyti, kad iki šiol nepartinis ir mūsų kredo reiškia partija Lietuva. Teko man suartėti su tokiais žmonėm, kaip monsinjoras Vasiliauskas, po to garbės pirmininko Justinas Marcinkevičius, legendinis Vilijus Bražėnas, ambasadorius Dambrava, mūsų draugijos garbės nariai. Ir dabar yra valdyba, su kuriais kūrėm garsus etnologai, profesorė amžinatilsį Evangelija Višniauskaitė, kariuomenės dabar sausumos kariuomenės vadas, valdybos narys ir mano pavaduotojas keitėsi brigados generolas Vytautas Jonas Žukas, aktorius Tomas Vaisieta, Tarptautinės policijos asociacijos prezidentas buvęs ir kelių policijos komisaras Regitos vadas Ramutis Oleka, toks vienas šviesiausių žmonių Lietuvos policijos tarpe, ir kiti. Tai man teko laimė su jais kartu prie jų prisiliesti ir kartu su jais atgaivinti ir kurti 17 metų vadovauju draugijai. Ta draugija, kuri 21 metais įkurta, šventėm 90-metį, kuri Vaižgantas, tas išilgas valstybės tarybos pirmininkas vadovavo, generolas Vladas Nagevičius, po jų Brazilevičius ir kiti. Žodžiu, taip tos 18 metų Lietuvos išvystė draugiją, jie pastatė Vytautui Didžiajam kartu su visa Lietuva rinko aukas paminklus, 30 paminklų ir ta šventė 30 metų paveikslas atkeliavo po Lietuvą Vytauto. Taip iššaukė tą patriotizmą, kad nenuvilėjo mūsų jokios okupacijos. Mes tą garbingą draugijos istoriją atgavinę 95-ais tęsime. Aušrininkų, Varpininkų idėjas, Vaižganto idėjas į gyvenimą. Ir mūsų kredo užuot smerkus blogį, skleisti gėrį. Mes darom tos konkursus, reiškia sodybų, gyvenviečių, ūkininkų ūkių. Pernai padarėm kartu su vartotojų asociacija bendruomenių Lietuvos geriausių konkursą, atrinkom 20 sukėdėm Pakruojo dvare, ten pagerbėm apdovanojimą. Žinau visą Lietuvą, žinau, kad jį gražėja, bet žinau ir blogybės. Kadangi visą gyvenimą visaganiškas buvau ir atidaviau, esu baigęs Lietuvos miškų mokslus, Žemės ūkio akademiją, nuo 16 metų jau priešgaisrinių sargų, nuo 17 gėrininko pavaduotojo ir taip toliau iki Vilniaus miškų urėdo, Lietuvos miškų urėdų tarybos pirmininko ir Lietuvai pagražinti draugijos pirmininko. Su monsinjoru Vasiliausku atkūrėm 95-ais, tapau to pirmininku ir dabar jau 5 suvažiavimai surenkamas. Žinot, kad visada infiltruojama į tas visuomeninės organizacijas, nedaug dievė ir į mūsų partiją, tai nebūtų infiltruotų žmonių. Čia mes koncentracijų ir etikos komisija turėtų prižiūrėti. Tie žmonės, kurie dirbo struktūrose prieš Lietuvą, neturėtų stoti į tokią partiją, arba reiktų ir paprašyti, kad jau užtenkam, vadovavot jūs anksčiau, pailsėkit. Tai matydamas akių žvilgsnį Valdemaro, tą jo pasiryžimą ir troškimą ir matydamas jo veiklą Seime, aš mačiau, kaip jį tampo. Vieni pas save, kiti pas save, tu čia reik su mum. Matydami tikriausiai tik pragmatiškus pinigus, o ne jo idėjas, tai jis ir išliko toks savimi. Ir ačiū Dievui. Ir aš matau, pas jį yra tokių kažkokių tai magiškų savybių. Man labai patiko jo pranešimas toks, ryžtingas, tvirtas. Ir jeigu mes taip visi pasiryštume,
padėti jam. Aš pasiryžau. Labai sudėtingai, tarp kitko. Mūsų kredo, kaip sakiau, partija Lietuva, mes nei kairė, nei dešinė, kaip mokino mus monsinjoras. Tai su valdyba turėjau problemų. Jie sako, kaip Juozai tada pagalvos kiti. Tačiau mane įtikino, kad būnant visą gyvenimą nepartiniu, dabartiniai galiojant sistemai, negalima įtakoti. Efektingiau arba ryštingiau, taip kaip nori Valdemaras, kaip mes norėtumėm, negalima šito įstatymo įtakoti tos Lietuvos gerovės kūrimo. Mes einam ne lovę ieškoti ir ne pinigų. Galim dirbti, galbūt ir be pinigų. Bet esmė tai, kad mes sukurtume savo vaikams ir anūkams gerovės Lietuvą, kokią mes įsivaizduojame. O dabar, kaip matotas, globalizacijos lertvenis neturi sentimentų. Jisai, kapitalas, neturi tautybės. Ir politikai jau mūsų masto kiti, kad jau praėjo nacionalinių valstybių era. Tai ką, jau praėjo lingų ir tautos. Tai mūsų pareiga, sunkus darbas, įrodyti jiems, kad jie klysta. Tai mes tam pasiryžę. Ir kada šiandien paskaičiau dar Delfyje, gal jūs skaitėt, kad Lietuvoje tiek sumažėjo žmonių per 10 metus, sausio 1 dienai, čia skaičiai visi yra kiek kaime, kiek mieste, ir pateikė Eurostatas, tai sumažėjo 2,5% per metus. Tai įsivaizduojat, jau per 20 metų 25% sumažėjo, įrodyta jau gyventojų. Tai jeigu po 2,5 dar po vieną miestą rajonį ir dar po 2 miestus rajonius prarandam Lietuvoje, tai jau aš jau matau, kad po 10 metų čia liks tai tas elitas liks su invalidais ir degraduojančiais visus. Visi, kas moka dirbti, išvažiuos iš Lietuvos. Tada jau kaip Lenkų komentarai sako, kad nereikės ir lietuviškų mokyklų, lietuvių kalba jau bus nepopuliari tada. Reikia jau dabar vaikams rekomenduoti pasirinkti kitas mokyklas ir jie pasirinka, studijuoja užsienyje, jau ne Lietuvoje. Tai va, tai žodžiu, matau problemas, kad per 22 metus, lyginant su 18 metų Lietuvos 22, pasiekėm apgailėtiną rezultatą. Tai gal nebuvo įmanoma pasiekti geresnių? Įmanoma. Estija tai įtikinamai įrodė. Žinom ir priežastis, kodėl. Bet kodėl nepasimokome iš tų estų ir kitų ir nieko nedarom ištaisyti esminės klaidos. Aišku, kad valdantieji jau tapę sisteminiais, mano, kad jiems taip geriau. Jie savo klaidų nepripažins ir jų netaisys. Atvirkščiai sukūrė savęs apsaugojimą ir išlikimo modelį, naikinant visus kitus nepriklausančių sistemai. Čia yra emigracijos priežastis. Aš savo kailiu tą patyriau. Kai aš nepaklusau infiltruotiems dviem asam, tai mane taip triuškino 10 metų. 40 metų atidavęs miškų žinybai buvau vienas ministrų Antraičio rodomas pavyzdžių. Paskiau taip triuškino mane už nieką. Ir galiausiai, kai jau praėjau visus teismus, ten, sakyčiau, Lietuvos mokesčių mokėtojų 2 milijonai pinigų buvo mesta mane, kad kaip nors mane apjuodinti. Bet aš neišdavau vienos idėjos. Vaižganto, mūsų Lietuvos artitininkų, tai yra aušrininkų vardininkų idėjas. Aš neišdaviau draugijos ir tuo manim didžiuojasi draugija renka 5 suvažiavime ir atsikratė tų infiltruotojų ir ko gero atėjome, kad jų era pasibaigs. Ačiū Dievui, jeigu mes būsim ryžtingi, tokie kaip Valdemaras, gal ir veiksim. Tai aš norėčiau, kad mes visi vyrai ir damos gražuolės lietuvaitės nuvažiuotume, gal Gegužę, Birželį, į mūsų Lietuvai pagražinti draugijos parką Kupiškį
kur Monsinjoro paskutinis ąžuolas suaugęs galingas, Justino Marcinkevičiaus ąžuolas auga. Ir ten yra 80 ąžuolų galingų suaugo apie tvenkinį Kupiškyje. Mes ten tam ąžuolyne duotum priesaiką Lietuvai ir pasišvestum, pasiryštum. Bet mūsų laukia sunkus darbas, pritrauk dar gerų žmonių. O tada, jeigu mes pusę metų padirbėsim, aš einu tik tam, kad mes laimėtume. Tai ačiū labai jums. 100%.